Labas vakaras, sveikiname sausio 8-ąją. Su jumis naujienos per 5 TV. Po vakar Paryžyje surengtos teroro atakos, kai ginkluoti islamistų užpuolikai įsiveržė į leidinio Charlie Hebdo redakciją ir per rytinį redaktorių pasitarimą nužudė 12 žmonių, tūkstantinė minia užplūdo savaitraščio redakcijos pastatą. Ten ant nacionalinės Prancūzijos vėliavos dėjo pieštukus, simbolizuojančius žodžio ir spaudos laisvę. Užpuolikai sužeidė dar 11 žmonių, iš kurių 4 būklė kritinė. Ketvirtadienio naktį Prancūzijos Reimso mieste, esančiame maždaug 160 km nuo Paryžiaus, sutelktos didžiulės policijos pajėgos. Čia buvo vykdoma užpuolikų paieškos operacija, o gaudynės tęsėsi visą naktį. Prancūzijos žiniasklaida skelbė, kad mažiausiai vienas iš sulaikytų įtariamųjų anksčiau buvo pripažintas kaltas dėl su terorizmu susijusių kaltinimų. Tačiau kaukėti juodai apsirengę užpuolikai, žudydami kai kuriuos pagarsėjusius prancūzų žurnalistus ir 2 policininkus tebėra laisvėje. Šį išpuolį, kuris vadinamas pasikėsinimu į vieną svarbiausių vakarų vertybių žodžio laisvę, pasmerkė visas pasaulis. Užuojautą gedulą paskelbusi Prancūzijai išreiškė ir mūsų šalies vadovai. Prezidentė Dalia Grybauskaitė, premjeras Algirdas Butkevičius ir kiti. Šiandien žmonės prie Prancūzijos ambasados degė žvakutes. Grįžkime į Lietuvą. Stiprėja konkurencija rinkimuose dėl Vilniaus mero posto. Šiandien apie savo apsisprendimą dalyvauti tiesioginiuose Vilniaus mero rinkimuose paskelbė Seimo narys, jokiai partijai nepriklausantis Naglis Puteikis. Jis jau yra 12-asis asmuo siekiantis vadovauti sostiniai. Priminame, kad šio posto sieks ir dabartinis meras Artūras Zuokas, vicemeras Jonas Pinskus, liberalas Remigijus Šimašius, konservatorius Mykolas Majauskas. Savivaldybių rinkimai, kuriuose pirmą kartą tiesiogiai bus renkami merai, vyks kovo 1 dieną. Prieš pat euro įvedimą mūsų šalyje padidėjo eurui pritariančių gyventojų dalis. Lietuvos bankas skelbia, kad gruodį eurui pritarė 60% gyventojų, 7% daugiau nei lapkritį. Labiausiai euro įvedimui palankus 18-29 metų apklausti gyventojai, jų yra 71%. Bankas taip pat nurodo, kad tarp tų, kurie skeptiškai vertino euro įvedimą, sumažėjo nurodžiusių kainų kilimą, tačiau padaugėjo tų, kurie skeptišką vertinimą grindė nacionalinės valiutos kaip savito šalies bruožo praradimu. Priminame, kad Lietuva eurą įsivedė nuo sausio 1 dienos. Tuo metu daugėja euro padirbinėjimo atvejų. Lietuvos policija vien trečiadienį užfiksavo daugiau nei 10 pranešimų susijusių su šia problema. Daugiausia sukčiavimo atvejų registruota Kaune ir jo apylinkėse. Policijos departamentas perspėja, kad ypač dažnai pasitaiko padirbtų 20 ir 50 euro banknotų ir rekomenduoja dar kartą susipažinti su banknotų požymiais, naudoti kaip įmanoma mažesnio nominalo banknotus. Šiandien karinių oro pajėgų aviacijos bazėje Šiauliuose nusileido NATO oro policijos misijoje Baltijos šalyse dalyvausiantys 4 Lenkijos naikintuvai, kurie vykstant misijai sustiprins Italijos karių pajėgas. Lenkų kariai NATO oro policijos misijoje Baltijos valstybėse dalyvaus 6 kartą. Prieš tai jie vadovavo šios misijos 2014 metų gegužės rugpjūčio rotacijai. Iš viso Šiauliuose tarnaus per 100 Lenkijos karių. Jame, kaip ir Italijos karių pamainoje, lakūnai, technikai, medicinos personalas, aprūpinimo grupės, komunikacijos ir kitų sričių specialistai. Šį šeštadienį sausio 10-ąją Lietuvos parodų ir kongresų centre Litexpo pirmą kartą vyks šeimos festivalis, kuriame vyks susitikimai su įvairių bendruomenių atstovais, bus skaitomi pranešimai šeimoms aktualiomis temomis, veiks vaikų zona su kūrybiniais užsiėmimais. Taip pat bus rodomas kino filmas bei organizuojama diskusija paaugliams su kino kritiku Ramūnu Aušrotu bei TV laidų vedėjų komiku Rimu Šapausku. Organizuojami pokalbiai su dvasininkais, vyks Lietuvos ir užsienio atlikėjų koncertas. Laukiame visų jūsų ir siūlome iš tiesų išskirtinę plačią kiekvienam įdomią programą, kurie bus ir pranešimai, ir tarnyščių prisistatymai, vaikų priežiūra vaikų menėje, filmas paaugliams ir jaunimui veiks Karito gailestingumo kavinė ir švęsime šventąsias mišes, galima bus sunurimti adoracijoje, atlikti išpažinti ir aišku linksmintis šventiniame koncerte renginio pabaigoje. Festivalį organizuojantį Vilniaus arkivyskupiją kviečia visus į pirmą kartą rengiamą tokio masto šeimos renginį, o negalintys dalyvauti renginio transliaciją galės tiesiogiai stebėti internetu Scena.lt.
Daugiau nei 10 metų gyvuojanti iniciatyva Klinika Muzikalis tęsia savo kilnes tradicijas – muzika gydyti sergančiuosius. Šiandien Santariškių ligoninėje talentingas bei žavus smuiko ir fortepiono duetas smuikininkė Justina Auškelytė ir italų pianistas Cezarė Peci koncertavo pacientams. Klinika Muzikalis koncertai labdaringi savo meną ligoniams dovanoja kylančios žvaigždės ir visame pasaulyje pripažinti muzikai. Muzikantai tęsia savo koncertų ciklą ir rytoj sausio 9-ąją pasirodys Vilniaus rotušėje. Jie atliks trijų klasikinės muzikos išminčių Bacho, Bethoveno ir Brahmso kūrinius. Trečiadienio vakarą kovą dėl patekimo į Europos taurės turnyro aštuntfinalį pradėjo abi Lietuvos komandos – Vilniaus Lietuvos rytas ir Klaipėdos Neptūnas. Vilniečiai savo namų arenoje 98-86 įveikė Zgorželeco Turov klubą iš Lenkijos. Juos į priekį vedė naujokas Kšištofas Lavrinovičius, kuris pakilęs nuo suolo per pirmas 15 savo žaidimo minučių surinko net 22 taškus. Kitas naujokas Simas Jasaitis dar nežaidė. Klaipėdiečiai taip pat savo sirgaliams padovanojo pergalę. Jie 82-73 įveikė Paryžiaus Levalois ekipą. Kita trečiadienį Lietuvos rytas svečiuosis Belgijoje, o Neptūnas išvyks į Turkiją. Trečioji Dakaro ralio diena buvo ypač sėkminga lietuviui Benediktui Vanagui. Jo ekipažas 315 km ilgio greičio ruožą užbaigė 20-as, o bendroje įskaitoje pasinaudojęs greitesnių konkurentų problemomis šoktelėjo iš 25 vietos į 18. Greičio ruožą lietuvis nuvažiavo per 3 valandas 45 minutes 19 sekundžių ir nuo nugalėtojo iš Kataro Nasero Latėje atsiliko 36 minutėmis 1 sekundę. Kitas lietuvis Antanas Juknevičius aplenkė 20 varžovų ir bendroje įskaitoje pakilo iš 88-osios į 63-ąją vietą tarp 96 likusių automobilių ekipažų. Penktame etape šiandien Dakaro ralio dalyviai važiuos 697 km iš Kopjapo į Antofagastos uostą Ramiojo vandenyno pakrantėje. Šiąnakt šalyje bus debesuota, temperatūra svyruos apie 0 laipsnių. Vidurio Lietuvoje numatomas sniegas, pajūryje gali palyti. Nuo rytoj dieną šaltis iš Lietuvos pasitrauks, antroje dienos pusėje termometrų stulpelis sieks jau 2-3 laipsnių šilumos, Vilniuje vakare pasnigs. Tiek naujienų šį ketvirtadienį, gero vakaro.